Sveiki gyvi! Susitinkame paskutinį sausio šeštadienį. Tikiuosi, kad šaltis nepakirto jūsų jaunatviško maksimalizmo, nes šiandien jums jo tikrai prireiks. Tad įsitaisykite patogiai ir sutelkite savo dėmesį maksimaliai, nes šiandien laidoje matysite akimirkas iš kultūros ir medijų filosofijos specialybės studentų ir dėstytojų susitikimo. Sužinosite, ką gali 3D spausdintuvas ir kuo ypatinga sausio 15-oji. Tačiau prieš pradedant aiškintis 3D spausdintuvo ypatybės ar kultūros ir medijų filosofų diskusijų temas, trumposios akademinės naujienos. Studentė, galbūt norėtum įgyti patirties bendraujant su 9-12 klasių moksleiviais bei įvykdyti realią užduotį ar projektą įmonei? Jei esi 3 arba 4 kurso studentas, pirmin, dalyvauk mentorystės projekte Mutual Learning. Registruotis gali iki šio antradienio, o daugiau informacijos rasi internete svetainėje www.eurodesk.lt. Vytauto Didžiojo universiteto studentai kviečiami vertinti dėstytojų darbą. Tai jie gali padaryti naudodamiesi First Class kliento programa. Šiandien Kaune vyksta tradicinė aukštųjų mokyklų mugė, kurioje dalyvauja visos Lietuvos aukštosios mokyklos. Esi moksleivis galvojantis apie savo ateitį ir studijų kelyje sutrikęs studentas, nedvejok ir dalyvauk. Šiandien nuo 10 iki 16 valandos Kauno sporto halėje. Daugiau informacijos internete. Klaipėdos universitete viešėjo moksleiviai iš Kėdainių. Čia jie lankėsi jūrų technikos fakultete. Ką moksleiviai čia veikia ir kokius įspūdžius jiems paliko Uostamiesčio universiteto laboratorijos, išvysite Aistės parengtame reportaže. Uostamiesčio universitetas sulaukė svečių iš vidurio Lietuvos. Gausus būrys moksleivių iš Kėdainių Šviesiosios gimnazijos lankėsi jūrų technikos fakultete, kur galėjo patirti Klaipėdos universiteto studentų kasdienybę. Fakultete jie aplankė 3 laboratorijas, kuriuose išbandė jūrų techniką, trumpam tapo chemikais ir stebėjo robotų kovas. Laivavedybos laboratorijoje moksleiviai susipažino su laivo simuliatoriumi ir patys galėjo tapti milžiniškų laivų kapitonais. Moksleiviai pabandė įvesti tanklaivius į Klaipėdos jūrų uostą. Šioje laboratorijoje moksleivius su kapitono profesija supažindino profesorius habilituotas daktaras Vytautas Paulauskas. Jis dalinosi ne tik teoriją apie kapitono profesiją, bet ir savo paties asmeninę patirtimi bei prisiminimais. Gimnazistas Auris, gavęs galimybę pastovėti ant kapitono tiltelio, dalinosi įspūdžiais su laidos universitetai LT komanda. Sekėsi gan neblogai, patiko. Manau, privertė susimąstyti apie būtent mokslus čia. Chemijos laboratorijoje moksleiviai padedami dėstytojos atliko cheminius bandymus. Patys gamino tirpalus ir nustatinėjo jų savybės. Susipažino su laboratorijos inventoriumi ir pagrindiniais darbo įrankiais. Na, o vėliau moksleiviai stebėjo sumo robotų kovas ir klausėsi studentų pasakojimų apie kuriamus ir jau sukurtus robotus, jų savybės, techninės galimybės ir pasiekimus. Po apsilankimo fakultete gimnazijos moksleivės dalinosi įspūdžiais, kas labiausiai patiko laboratorijose ir džiaugiasi ekskursija. Visas tas mechanizmas, į kurį mes žiūrėjome ir kad gali pats eiti, pabandyti, vairuoti, išties gan įdomu, aš pirmą kartą gyvenime mačiau tokį dalyką. Manau, kad būtų naudinga, jeigu tiem, kurie norėtų būtent čia studijuoti pagal tas specialybės, kad jie žinotų, kad čia yra nauja įranga, tinkama mokytis, studijuoti ir patirti, tos bandymus. Šviesiosios gimnazijos moksleiviai gavo puikią galimybę pamatyti universitetą iš vidaus ir susipažinti su juos dominančiomis specialybėmis. Visi besidomintys yra kviečiami sekti šio pavyzdžių ir susipažinti su galimybėmis ir keliais, kuriuos gali pasiūlyti Uostamiesčio universitetas. Ar žinote, kuo ypatinga sausio 15-oji? Taip, tai Klaipėdos diena. Prieš 91 metus vyko Klaipėdos sukilimas, po kurio Lietuva prisijungė Klaipėdą. Šiemet simboliškai šią dieną vyko leidinio Kova dėl Klaipėdos įvykiai ir žmonės pristatymas. Jame lankėsi ir mūsų komanda. Sausio 15-ąją Uostamiesčio gyventojai ne tik minėjo Klaipėdos krašto atgavimo dieną, bet ir rinkosi į leidinio Kova dėl Klaipėdos krašto įvykiai ir žmonės pristatymą. Šis leidinys tai daugiau mokslo populiarinimo knyga, skirta plačiai visuomeniai. Pristatymo metu jis susilaukė itin didelio susidomėjimo. Vienas iš leidinio sudarytojų,
Klaipėdos universiteto istorijos katedros vedėjas profesorius daktaras Vygantas Vareikis pristatė idėją, iš kurios ir gimė leidinys. Čia nėra ne tai, kad knyga, čia yra parodos katalogas, kuris buvo išleistas praeitais metais ir paroda, kuri keliavo per visą Lietuvą 2013 metais, kuri buvo kaip tik tai paskelbta Klaipėdos krašto metai ir Klaipėdos krašto ta diena yra ypatinga. Na ir šiuo atveju tam, kad paroda ir visi esanti informacija nenugultų kažkur tai visiškai tokius atminties klodus, buvo parengtas pratarmė. Mano pratarmė taipogi buvo sudarytas tas būtent parodos katalogas, prierašai įvairiausi, na ir tokiu būdu jinai pasiekė skaitytojai. Leidinio pristatyme dalyvavo ir Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pavaduotojas Kęstas Komskis, kuris teigė, kad nors apie sausio 15-osios įvykius yra daug rašyta, tačiau šis leidinys skiriasi išsamumu ir puikiomis fotografijomis. Ir galiu pasakyti, truputį pažvelgta iš kito kampo, kad sausio 15 tai nesibaigė šitie įvykiai, kada reikėjo ir daug dėti pastangų Lietuvos politikam. Na ir kokia buvo apskritai reakcija visa kitų mūsų, tiek iš Lietuvos lietuvių tautybės žmonių, iš Amerikos, iš kitur, ir tas yra pavaizduota. Aš manyčiau, tai labai geras leidinys, kuris tikrai atspindi ano meto įvykius. Didžiulę šio leidinio naudą visai Lietuvai ir ypač kariuomenės atstovams įžvelgia Lietuvos didžiojo kunigaikščio Butigeidžio dragūnų bataliono ryšių su visuomenės skyriaus viršininkas kapitonas Vaidas Bimbiris. Iš tikrųjų, šioje knygoje mes galime pažvelgti daug išsamiau Klaipėdos krašto istoriją, pažiūrėti, kad kaip Klaipėdos kraštas yra vertingas apskritai visos Lietuvos istorijos mastu. O iš kariškios pusės pasakysiu taip, kadangi esame dragūnų bataliono atstovai, esame čia, Pamaryje, esame suinteresuoti būtent Pamario krašto gynimu, tai mums kaip kariams, taip sakant, besisėmintis kovinės dvasios iš protėvės stiprybės, tai ši knyga ypatingai turi savo vertę. Leidinys Kova dėl Klaipėdos krašto įvykiai ir žmonės, kūrinys diktuojantis kiekvienam aktualias vertybės, o jo plačią sklaidą užtikrina vertimas į anglų kalbą. Universitete prie jūros yra toks spausdintuvas, kuris, kaip sakoma, gali išspausdinti viską. Taip, Klaipėdos universiteto jūrų technikos fakulteto studentai, kurdami įvairiausius mechanizmus, naudojasi 3D spausdintuvu. Jo pasinaudoti panoro ir mūsų laidos komanda. Na, pirmiausia, galbūt išsiaiškinti, kaip šis ypatingas spausdintuvas veikia. Klaipėdos universiteto jūrų technikos fakulteto mokslininkai jau kurį laiką turi galimybę naudotis 3D spausdintuvu, kurio gaminami 3D modeliai naudojami praktikos darbuose. Kas jau pagaminta, kas daroma, o kas dar bus padaryta, apie visą tai plačiau šiame reportaže. 3D spausdintuvą studentai ir dėstytojai plačiai naudoja savo praktiniams projektams realizuoti, kuomet yra žengiama iš teorinio lygmens, objektai pradeda funkcionuoti realybėje. Spausdintuvu spausdinamos tokios detalės ir modeliai, kurie tampa pagrindu moksliniams darbams. Jo pagalba didinamas našumas ir efektyvumas, suteikiama galimybė kurti individualiai pritaikytus modelius kiekvieno jaunojo mokslininko projektiniams poreikiams. Kaip spausdintuvas realizuoja trimačius modelius ir į ką atkreipti dėmesį gaminant tokį spausdintuvą, laidai Universitetai LT pasakojo magistrantas Darius Vaitiekus. Yra kaitinama galva ir per ją lydoma plasmasė. Ir spausdintuvas 3 steperio varikliuko, tai žingsninių varikliuko pagalba pozicionuoja tą galvą, kur išlydyti tą plasmasę. Ir sudėtingiausia dalis šio printerio gamyboje, tarkim, ar kūrime, jeigu žadote tokį gaminti namie, kas visiškai įmanoma yra, tai pozicionuoti tą galvą tiksliai. Tai čia ne tai, kad milimetro tikslumu, bet ir 100 milimetro, galbūt 10 čia jau. Universiteto studentai dirba su Aero robotu, kuriam patys gali kurti programinius kodus ir jį tobulinti, išplečiant roboto galimybės ir pritaikant jį specifinėms reikmėms, pavyzdžiui, gamtos, jūros stebėjimams ir tyrimams. Žydrūnas Lukošius tikino, jog tobulindami šį robotą studentai taip pat naudoja 3D spausdintuvą. 3D spausdintuvas konkrečiai pritaikytas, kaip ir minėjau, šitų žiedų kūrime. Čia buvo, matot, baltą žiedą, tai čia yra prototipinis žiedas, karkasas, reiškia, studentai pasidarė karkasą, pagal kurį padarė skaičiavimus, kad galėtų padaryti su 3D spausdintuvu, matot, pagal kokybę. Informatikos inžinerijos katedra didžiuodamasi demonstruoja vis tobulėjantį traukinio projektą. Prie projekto prisidėjo Klaipėdos universitetas ir Elfa Distrelec. Kuriant traukinį taip pat buvo neapsieita be naujojo spausdintuvo teikiamų galimybių.
Traukinių modelis bus demonstruojamas artėjančioje Litexpo parodoje vasario 6-8 dienomis. Na, o kaip patobulėjo projektas ir kas naujo jame atsirado pasitelkus 3D spausdintuvo technologiją, taip pat kokią naudą spausdintuvas teikia prototipų gamybai, laidai Universitetai LT aiškino 3 kurso informatikos inžinerijos studentas Justas Jagminas. 3D spausdintuvas buvo pritaikytas perjunginėjimo žiedo kūrime. Buvo atspausdinta krumpliaračių sistema, kuri padeda mums pakeisti sukimosi momentą ir tiesiog lėtai sukti šį žiedą, lyginant su variklio sukimosi greičiu. Ateityje numatomas dar platesnis spausdintuvo naudojimas. Traukinio projektas pasipildys atspausdintais pastatais ir šviesoforais, taip pat jaunieji mokslininkai spausdintuvo pagalba gamins jo analogą. Visus susidomėjusius informatikos inžinerijos katedra kviečia prisijungti prie jų komandos ir įnešti savo indėlį vykdomose projektuose ir drauge žengti koja kojon su besivystančiomis technologijomis. Vakarų ekspresas. Vienintelis tikrai klaipėdietiškas. Jei esate ištikimi mūsų laidos žiūrovai, jums tikriausiai nereikia aiškinti, kas yra kultūros ir medijų filosofija. Šios specialybės studentai nenustoja stebinti Klaipėdos universiteto bendruomenę savo kūrybiniais darbais. Pavyzdžiui, savo studijų programos pristatomąjį filmuką jie demonstravo susitikimo su dėstytojais metu, tad eteryje Gintarės parengtas reportažas apie šį susitikimą. Kultūros ir medijų filosofijos studentai nesnaudžia. Šių metų sausio 9 dieną pristatytas trumpametražis filmas «Medijų filosofija Klaipėdos universitete». Prie šio filmo kūrimo prisidėjo Klaipėdos universiteto televizija bei filosofijos ir kultūrologijos katedros dėstytojai. Na, ta idėja ne mano vienos, ta idėja yra mūsų visų bendra. Kartu su studentais mes norėjome parodyti, kaip sekasi studijuoti Klaipėdos universitete, kokios galimybės, kaip galima filosofiją derinti su medijomis, kaip prodiusuoti galima. Klaipėdos universiteto profesorės daktarės Dalios Marijos Stančienės teigimu, idėja gimė norint parodyti, kaip medijos ir filosofija gali veikti kartu ir kaip šią galimybę suteikia Klaipėdos universitetas. Nors gal kai kam gali nepatikti, pasirodyti, kad reikia išvaizdą žiūrėti, kaip pasidažęs, apsirengęs žmogus ir panašiai, bet man pirmiausia, kuriantis žmogus yra gražu. Antras dalykas, kokia ta kūryba? Man pasirodė, kad mūsų jaunieji kūrėjai, kultūros ir medijų filosofijos studentai pademonstravo visai neblogus jau kūrybinius įgūdžius ir pačią gelmę tą kūrybinę, aš sakyčiau, nors šiandien tebevyksta diskusija labai aktyvi, kiek čia ko yra tos gelbės, bet man nepasirodė tikrai lėkšta, man pasirodė ganėtinai ir jumoras subtilus, ir už to jumoro slypinti vis tik filosofinė tam tikra mintis. Humanitarinių mokslų fakulteto dekanas, profesorius daktaras Rimantas Balsys džiaugiasi kūrybiškų jaunimu, bei pabrėžia, kad tai dar tik studijuojančių žmonių darbas. Šiuo metu iš tikrųjų jaučiuosi pakylėtas netgi, nes man jis iš tikrųjų paliko didelį įspūdį. Aš galvojau, kad kokybė bus kur kas prastesnė, kad jis man iš tikrųjų visai nepatiks net. Bet kai pamačiau galutinį rezultatą, manyčiau, jis ne tik man, bet ir kitiems paliko didelį įspūdį. Taip, o kaip manote, kuo naudinga buvo ši diskusija, kuri vyko po filmuko pristatymo? Manau, kad buvo labai naudinga vien dėl to, kad išgirdom labai daug pagirų ir tai suteikė tokio peno kūrybai, taip norėjusi kurti, kuo daugiau. Studentai pristatė savo kūrybą, pažada taisyti klaidas ir tobulėti, taip suteikdami galimybę žiūrovams pamatyti dar ne vieną darbą išvysiantį dienos šviesą. Na, o kaip be paties studentų kurto trumpametražio filmo? Įsitaisykite patogiau ir dėmesio į ekraną.
Medijos yra, jeigu jūs pastebėjot, ir kūryba, ir teatras, ir technologijos, ir mokslas, ir taip toliau. Tai iš esmės studijuoti medijas, iš esmės reiškia studijuoti kažkokį daugiasluoksnį ir sudėtingą reiškinį. Internete, ar ne, dalykai susijęs su medijų etika, tai yra, kaip mes elgiamės tam tikrose virtualiuose terpėse. Tai štai medijų etika ir stengiasi aprėpti, bandyti kažkokiu būdu apmastyti, įvertinti šitas labai skirtingas disciplinas. Kaip mes per lotynų mokėmės, kad subsolė nihil novi, nieko naujo pasaulyje, reikia pasižiūrėti, o kaip darė tą ankstesnieji, ar ne, jauni, kurie laužė ir kažką po to sukūrė. Reiškia, pieždama žmogus suvokia visai kitaip formą. Kada jis suvokia tą formą, jau tada gali pradėti vėl kitaip fotografuoti. Ta pati per tapybą. Tapyba duoda suvokti spalvą. Pati religija yra kaip fenomenas tam tikra pirmapradė medija. Medija, kuri neša tam tikras vertės, tam tikrus pasaulio suvokimo būdus, tam tikrą giluminį pažinimą. Dažnai kyla klausimas, ką dar galima papasakoti apie tokius laikus kaip viduramžiai, kad tai yra labai tamsus laikotarpis, kad tai raganų medžioklės, deginimai, laužai, inkvizicija, bet iš tiesų visai ne taip. Italų filosofas Umberto Eco, kurį matote ekrane, parašė romaną, kuris buvo ekranizuotas Rožės vardas. Ir jis labai gražiai aprašė, kas vyko viduramžiais. Kaip tais laikais buvo bandoma surasti, atspėti įvairių ženklų teoriją, bandyti paaiškinti žmogaus prigimtį, susijęti su kosmosu, su dangumi. Šiuolaikiniai filosofai taip pat bando ieškoti ženklus, atvaizdus, sąryšį, fenomenologai ieško žmogaus būties paslapties, bandydami nustatyti simbolius. Ką tai reiškia, kaip mąstymas, logika susijęta. Visą tai, ką viduramžiais mums pagrindus padėjo viduramžių filosofai. Filosofija yra daugiau pašaukimas. Tai vat, jeigu perspektyvoje, jeigu jūs mano paskaitų dėka ir užsiėmimų taip pat užsikrėsite filosofiją, tai filosofuosite toliau visą gyvenimą. Mielieji, jūsų fantastiška specialybė. Aš galvoju, gal man tiesiog įšokti į antrą kursą ir neakivaizdiniu būdu studijuoti kartu su jumis. Tikrai labai norėčiau.
Galėsime dalyvauti kultūros ir švietimo institucijų medijų filosofijos didaktinėje veikloje. Įgiję kultūros filosofijos bakalauro diplomą galėsime dirbti medijų komunikacijos ir vadybos srityse kaip viešųjų ryšių specialistai, valstybės ir savivaldybės valdymo struktūrose bei kultūros ir verslo įmonių srityse. Mes galėsime dirbti televizijos, kino ir video prodiuseriais. Galėsime dirbti spaudos, internetinės žiniasklaidos, muzikos leidybos, kompiuterinio dizaino, informacinių technologijų srityse, būti reklamos bei rinkodaros vadybininkais ar vadovais. Galėsime tęsti studijas magistrantūroje. Deja, šiandien jau parodėme jums viską, ką buvome paruošę. Atsisveikiname ir linkime kūrybiškos savaitės bei pačių geriausių idėjų materializavimo 3D spausdintuvo principų – paprasto, kokybiško ir žinoma greito. Laidą dar kartą galite pažiūrėti pirmadienį 9:30 per TV6, o internete adresu www.tv3play.lt. Iki kitų susitikimų, tik nesušalkite.